ir supranti, ir kas jis. Atidariau balkonę langą, supranti, ir iš karto man tie juodi dūmai. O tai kaip jūs išėjo? Aš pradėjau reikti, močiutė gelbėkit iš viršaus, nes mačiau, kad tie dūmai eina į viršų. Aha. Ir aš pati paskui kestiu, sakau, kas atsitiko, sako, matau, kad nėra gaisrinių. Ne, palauk, kaip čia buvo? Nebuvo dar gaisrinių. O tai kaip jūs išėjo per laiptinę? Ne, aš jau laiptinė juoda, juoda buvo. Tai jūs per balkoną šokot? Aš išėjau balkoną, pirmiausia, ką daryti, aš bijau iš šok. Aš pamačiau, kad žmonės renka, sakau, kas yra, sako, Roko būtas gerai. Nu, taip va. Sakau, gelbėkit, sakau, tie viršui, ir sakau, padėkit man, ką daryti, kaip man išlipti. Ir paskui sako, kad greitai privažiavo čia, tai kopičius čia labai greitai. Aš, nes iššoko be langą. Taip. Iš antro aukšto. Nu, nes aš matai, kad ten išėjau, jau ten buvo atvažiavęs šis, jau ten buvo pradėję rinktis ir buvo jau gaisrinė viena. Ne, gaisrinės nebuvo, tik atvažinėjo. Aš dar grįžau atgal, galvojau, kad čia čia pažinai dokumentus ar ką. Tai man reikia draudimo dabar susirasti numerį. Gerai, čia atstovų draudimo tikrai nėra, ne? Aš galvoju, kad vis tribūna, bet jie kol gauna. Draudimo sutarties nematau. Bet yra. Aš dabar papulsiu visus laikrašus, mano mama įsigas. Močiutė reikia skambinti, ne močiutė, bet... Nu, tai gal mes skambinti, ką? Jo, ne. Jo, aš tu nevaru, kad tu dėkui už tokį žinias. Kur yra raidė?